Pasiklausykime Šventosios Evangelijos pagal Morkų. Jėzui vėl persikėlus valtimi į kitą ežero pusę, susirinko prie jo didžiulė minia ir sulaikė jį paežerėje. Šit ateina vienas iš sinagogos vyresniųjų vardu Jairas ir pamatęs jį puola jam po kojų ir karštai maldauja. Mano dukrelė miršta, ateik ir uždėk ant jos rankas, kad pagytų ir gyventų. Jėzus nuėjo su juo. Iš paskos sekė gausi minia ir jį spauste spaudė. Ten buvo viena moteris, jau 12 metų serganti kraujoplūdžiu. Nemažai iškentėjusi nuo daugelio gydytojų ir išleidusi visą, ką turėjo, ji niekiek nepasitaisė, bet dar ėjo blogin ir blogin. Išgirdusi apie Jėzų, ji prasiskverbė pro minę ir iš užpakalio prisilietė prie jo apsiausto. Mat jis sau kalbėjo, jeigu paliesiu bent jo drabužį, išgysiu. Bematant kraujas, jai nustojo plūdęs ir ji pajuto kūnu, kad yra pasveikusi iš savo negalės. O Jėzus iš karto suprato, kad iš jo išėjo jėga ir atsigręžęs į minę paklausė, kas prisilietė prie mano apsiausto. Mokiniai jam atsakė, pats matai, kaip minė tave spaudžia, ir dar klausė, kas mane palietė. Bet Jėzus tebesidairė tos, kuri tai buvo padariusi. Moteris išėjo į priekį, išsigandusi ir virpėdama, nes žinojo, kas jai atsitiko ir puolusi prieš jį ant kelių, papasakojo visą teisybę. O jis tarė jai, dukra, tavo tikėjimas išgelbėjo tave, eik rami ir būk išgyjusi iš savo ligos. Jam dar tebe kalbant ateina sinagogos vyresniojo žmonės ir praneša tam, tavo duktė numirė, kam begaišini mokytoje. Išgirdę šiuos žodžius, Jėzus sako sinagogos vyresniajam, nenusigask, vien tikėk. Ir niekam neleido eiti kartu išskyrus Petrą, Jokūbą ir Jokūbo brolį Joną. Jie ateina į sinagogos vyresniojo namus ir Jėzus mato sujudimą. Verkiančius ir raudančius žmonės. Įžengęs vidun jis tarė, kam tas triukšmas ir ašaros, vaikas nėra miręs, o miega. Žmonės tik juokiasi iš jo. Tada išvaręs visus, jis pasiėmė vaiko tėvą ir motiną, taip pat savo palydovus ir įėjo ten, kur vaikas gulėjo. Jis paėmė mergaitę už rankos ir sako, talitakum, išvertus reiškia mergaitę. Sakau tau kelkis. Mergaitė tuojau atsikėlė ir ėmė vaikščioti. Jai buvo 12 metų. Visi nustėro iš nuostabos. Jėzus griežtai įsakė, kad niekas to nežinotų ir liepė duoti mergaitei valgyti. Girdėjome viešpaties žodį. Šios sekmadienio evangelijos vyksmas labai dinamiškas. Nuolat Jėzaus neapleidžianti minė, čia pat atskubantis sinagogos vyresnysis Jairas prašantis pagydyti sunkiai sergančią dukrą. Ir negana to, susitikimas pakeliui su kraujoplūdžiu sergančia moterimi. Ši situacija man primena didmiesčius automobilių spūstyje įstrigusį greitosios pagalbos automobilį gabenantį sunkų ligonį. Čia jų kiekviena minutė brangi, o aplink tiek daug kliūčių. 12 metų serganti moteris, turinti vienintelę viltį – Jėzų. Netrokštanti kartu su juo ilgėliau pabendrauti, galbūt pavakarieniauti ir išsipasakoti savo širdies skausmus. Nesiekinti, kad mokytojas ant jos uždėtų gydančias savo rankas. Tik paprasčiausiai – paliesti jo drabužį. Beje, įdomus ir Jėzaus elgesys. Užuot skubėjęs pasmirštančią Jairo dukrą, besistumdančioje minioje jis akimis ieško iš nugaros jo apsiaustą palietusios moters. Argi čia Jėzus nepanašus į tėvą, sūnaus palaidūno istorijoje, godžiai akimis tolumoje besistengiantis atpažinti savo mylimojo jaunėlio siluetą.
ir pats pirmas skubantis pasisveikinti, žvelgti į akis, apkabinti. Nuskamba švelnus kreipinys, dukra, juk jis jai gyvybę dovanojo. Kaip ir vėliau nuskambantis talita kum, mergaitė, sakau tau kelkės. 12 metų ligos ir 12 metų amžiaus. Tai simboliniai skaičiai. 12 metų reiškia laiko ir tautos visumą. 12 metų amžiaus sužadėtuvių laikas. Moteris ir mergaitė vaizduoja mus visus. Kai pirmoji serganti 12 metų, taigi visada, taip ir mes prarandame gyvenimą, būdami toli nuo viešpaties. Vien tik savo pastangomis, kaip ta moteris, išleidusi visą, ką turėjo, mes negalime pakilti ir dažnai einame vis blogyn ir blogyn. Kaip antroji mergaitė, sulaukusi sužadėtuvių amžiaus, taip ir mes, anot giesmių giesmės, mes mirštame susirgę meilę, jei nepasirodo sužadėtinis, paimantis mūsų rankos. Išgyjame tik prisilietę arba jo paliesti. Tikėti tai yra paliesti Jėzų, priartėti prie jo, būti šalia ir su juo. Scenoje susergančia moterimi žodis paliesti 4 eilutėse nuskamba net 4 kartus. Prisilietimas reiškia artumą, santykio bendrystės pradžią. Prisilietimas greuna mūsų ribotumą, mūsų uždarumą, mūsų egoizmą. Dar kartą įsitikiname, jog tikėjimas nėra sausa doktrina ar teorija. Tikėjimas tai yra mūsų veržimasis prie Dievo, o jis savo žvilgsniu nuolat ieško mūsų. Jis prieina, paima už rankos ir prikelia naujam gyvenimui. Išgyvenę šių 2 moters ir mergaitės istorijas, kiekvienas galime atpažinti save, savo ligas ir negalės, ir žinome, kur artėti, prie ko prisiliesti, kas gali mus išgelbėti, kas yra paskutinė mūsų viltis. Dėkokime Viešpačiui už kiekvieną jo prisilietimą mūsų ir kitų gyvenimo keliuose. Už prisilietimą prie mūsų širdies, už mūsų pakėlimą, už mūsų gyvenimo perkeitimą. Amen. Taip tebūnie.